Bet, mielos moteris, nežeminkit pačios savęs. Jūs esat nuostabios, protingos. Kodėl jūs norite nustatyti kvotas? Kodėl jūs norite nustatyti, kai kurios politikės iš tikrųjų nori tą padaryti, kad valdybose būtų tam tikras moterų procentas skaičius, sąrašuose, kad turėtų būti. Jūs esat gabios, jūs esat gražios, jūs esat galit kurti, daryti, visą tai galit. Kam jums reikalinga po Vilnių šitos kvotos? Lyčių lygybės klausimas – neišsemiama ir kontroversiška tema. Vieni tiki, jog problemų nėra, kiti save drąsiai vadina antifeministais, o treti aktyviai kalba apie akivaizdžią diskriminaciją. Šiandien nusprendėme išsiaiškinti, su kokiais esminiais lyčių nelygybės klausimais susidurėme Lietuvoje ir kaip juos galėtume spręsti. Politika apskritai yra labiau vyrų zona, kurioje moteris gali būti, na, taip simboliškai, ne, va, viena kita ministrė, vieną kartą ten Seimo pirmininkė tegul pabūna. Taip, dėl grožio. Galiu pasakyti tokį labai nepopuliarų sprendimą, kuris, manau, turėtų efektą, tai pirmiausia sutrumpinti vaiko priežiūros atostogas, ar ne, bet jokia politinė valdžia šito nepadarys. Lietuvos statistikos departamento duomenimis didesnis procentas moterų nei vyrų turi aukštą išsilavinimą ir moka daugiau užsienio kalbų. Tačiau tuo pačiu metu namų šeimininkių moterų Lietuvoje taip pat yra gerokai daugiau. Vyrai taip pat toliau sėkmingai dominuoja darbo rinkoje ir galios pozicijose. Tarsi ta lytis, jinai sukelia pasitikėjimą automatinį kažkokį. Ne? Vyrui pakanka būti vat, sąrašo priekyje, net nebūtinai žinomam kažkiam veidui, o moteriai reikia įrodyti savo vertę, kad jinai tikrai verta būti politikoje. Man atrodo, šitie stereotipai dar jie suveikia. Kas yra atleidžiama arba toleruojama politikuose, kurie yra vyrai, ir politikės, kurios yra moteris, turi visiškai kitą reikalavimų kartelę. Tos reikalavimų kartelės, na, jos nežinau, kiek yra sąžiningos. Kandidatuojančių moterų, tos, kurios nori būti politikoje, yra pakankamai nemažai. Ypač, pavyzdžiui, savivaldos lygmenyje. Kai mes pasižiūrim kandidatus į savivaldybių tarybas, tai moterų ten yra apylygiai su vyrais tarp kandidačių. Kai mes gaunam po rinkimų tuos jau rezultatus, kas patenka į tas galios pozicijas, ten moterų neproporcingai sumažėja, palyginant su to, kiek jos buvo kandidatė. 2019 metais vyriausiosios rinkimų komisijos duomenimis rinkimuose į savivaldybių tarybas varžėsi 54% vyrų ir 45% moterų. Nepaisant to, tarp išrinktų tarybos narių moterų buvo vos 29%. Tai taip išeina, kad nu, jeigu tu esi vyras, tai tau didesnė tikimybė būti išrinktam į politinį postą. Būtent moterų ir vyrų išsilavinimo atotrūkis, ar ne? Kas yra išties labai įdomus dalykas, būdingas mūsų visuomeniai ir tai nėra kažkas naujo, būdinga šiai respublikai. Jeigu mes pažiūrėsim paskutinį sovietmečio dešimtmetį, tai moterų su aukštuoju išsilavinimu rodikliai buvo geresni negu vyrų. Tai sovietmečiu vyko tai, ką galima pavadinti tokia politiškai inspiruota vyrų proletarizacija. Darbininkas uždirbdavo ne tiek ir daug daugiau negu inžinierius. Vyrai eidavo į tokias išsilavinimo institucijas, kuriuose praleidus nedaug laiko gali keliauti darbo rinką ir uždirbti šeimai pragyvenimą. Įvairūs lyčių stereotipai mūsų visuomenėje dar itin gajus. Aktyviai taikome švelnumo ir meilės epitetus moterims, o galios ir valdžios vyrams. Argumentuodami neproporcingą pasiskirstimą visuomenėje, ištraukiame tokius archaiškus pasisakymus, kaip moteris globėja, šeimininkė, vyras medžiotojas, šeimos galva. Vyrams ir moterims pritaikome skirtingas savybės, o vėliau šiomis savybėmis argumentuojame esą neegzistuojančią diskriminaciją. Mūsų kultūra taip greitai kinta ir mūsų suvokimas apskritai, va, tos lyties vaidmens jisai taip pakito per skirtingus laikmečius, kad dabar atsekti, kas ten iš neolito laikotarpio mums ten dabar mumise glūdi, yra praktiškai neįmanoma. Ne tai, kad mūsų skirtumai turi ilgą istoriją, bet nelygybės sąlygos, kurios vėlgi kito per laikmečius. Mes matom, kad bent jau tie naujosios kartos mokslininkai prieina prie paprastos, kaip ir tokios išvados, kad reikšmingų skirtumų mes neturim, kurie sąlygotų kažkokius mūsų būtinus socialinės veiklos skirtumus, kur mes tiesiog turėtume, na, negalėtume ištverti socialiai elgdamiesi vienodai, ne, kurie diktuotų mūsų socialinę elgseną. Ir kita išvada, kuri peršas irgi būtent neuro srities mokslininkam, kad mes esam labiau skirtingi
tarpusavyje vyrai ir tarpusavyje moteris, negu kad kaip lytis vyrai nuo moterų. Moteris turi, na, atrodo, iš prigimties ar nesakoma kažką, tai mes labai dažnai mėgstam manipuliuoti o prigimtim, o vyrams vat nelabūdingi kažkokie tai kiti dalykai. Mes vis dar esame visuomenė, kuri mano, kad visa tai, kas yra politika, visa tai, kas yra, na, kažkokie tai labai aukštai esantis verslo reikalai, ar ne, vis tik tais labiau tinkamesni vyrams. Atsiprašysiu sekundį trenerio. Aš matau moterų, kurios jau yra pritaikiusios šitą techniką, bet labiau kažkokie judesiai iš virtuvės pas jūs yra va tokie. Kažkaip taip juda. Bet keletas vaikų tai super. Kiek čia yra vaikų, kurie jau treniruojas karate? Pakelkit rank. Vat labai matosi, iš tikrųjų šaunoliai. Netgi mokymosi vidų aiškinu, šitą smūgį reikia padalinti kažką per pusę. Taip, būtent. Taip. Moteris kaip iki karantino nieko neveikė, taip ir karantino sąlygom iš esmės jūs nieko neveikė. Ką jūs ten daro? Valgį daro, namus tvarko, skalbė, lygina, prižiūri vaikus. Ką daro vyras? Vyras atidžiai seka žinias ir informuoja tom baisiom naujienom savo žmoną. Nuo ko jis pradeda dar greičiau judėti ir iš esmės tai tokia yra šeimos idilė. Europos Sąjungos duomenimis Lietuva yra vienintelė valstybė, nepadariusi jokio progreso lyčių lygybės srityje nuo 2005 metų. Nors moterų išsilavinimas viršyje vyrų ir toliau aktyviai auga, pasak lyčių lygybės indekso, su didžiausiais iššūkiais Lietuvos moterys susiduria dar neišėjusios iš namų, savo pačių šeimos buityje. Ir mes galim dažnai manyti, kad na, kaip tai susiję lyčių lygybė ar ne su to, kas vyksta šeimoje, bet iš tikrųjų tai yra labai svarbus dalykai. Tai kas plauna indus, kas prižiūri vaikus ar ne. Visuomenėje, kurioje mes turime dviejų dirbančių šeimą ar ne dviejų dirbančių šeimos modelį, šitas klausimas tampa esminis, kai mes kalbame lyčių lygybę. Siekdami pokyčių ir ieškodami sprendimų, atsisukame į kvotas. Moterų ir vyrų kandidatų sąrašuose į valdžios postus turėtų būti vienodas skaičius. Tačiau tokie pasiūlymai sutinkami kritiškai. Esą tai prieštarauja demokratijai, o jei moterų iki šiol buvo mažai, galbūt jos pačios tokių darbų net nenori. Įprastai kvotos, tos rezervuotos pozicijos politikoje taikomos rinkimų sąrašuose. Tai reiškia, kad ką pasirenka rinkėjas, galiausiai yra nekvestionuojama. Išrinko tiek? Išrinko, viskas tvarkoja. Nepamirškim, kad moteris sudaro pusę, daugiau nei pusę mūsų visuomenės. Ne? Vadinasi, tai yra demokratijos klausimas. Ar mes atstovaujame pusę savo šalies piliečių tinkamai. Jeigu tarp ministrų turime vieną moterį, tarp Seimo narių irgi yra na, mažuma moterų. Ne? Tarsi ta lytis jinai sukelia pasitikėjimą automatinį kažkokį. Ne? O moteris turi įrodyti savo vertę. Vyrui pakanka būti vat, sąrašo priekyje, net nebūtinai žinomam kažkokiam veidui. O moteriai reikia įrodyti savo vertę, kad jinai tikrai verta būti politikoje. Tačiau kova už vienodas lyčių teisės Lietuvoje prasidėjo ne prieš 10 ir ne 20 metų. Jei tiksliau, prieš daugiau nei 100, 1907-aisiais. Pirmajame moterų suvažiavime Vilniuje susirinko garsus Lietuvos visuomenininkės. Ona Pleirytė Puidienė, Gabrielė Petkevičaitė Bitė, Felicija Bortkevičienė. Jau šio suvažiavimo metu kalbėta apie moterų represiją, buities naštą, išsilavinimo stoką. Tačiau populiarėjantis feminizmo diskursas buvo numalšintas sovietmečiu. Bet mes turim labai turtingą istoriją, būtent na, iki sovietmečio buvusią apie moterų judėjimus. 1907 metais buvo pirmasis moterų suvažiavimas kaip toks. Rinkosi tuometinės šviesuolės, ar ne, ten rašytojas, menininkės, kultūros veikėjos. Tai čia buvo ypatingas įvykis. Mes turim suprasti, kad žmonės turėjo jau suvokti save kaip, nu, vat, sakykim, moterų bendruomenę, kuri turi kažką pasakyti apie save kaip apie lytį, apie savo situaciją, vadinasi, tas sąmoningėjimas jau buvo iki tol. Kai mes artėjom prie tų reikšmingų istorinių įvykių, nepriklausomybės paskelbimas, akto pasirašymas, mes taiga nematom moterų. Ir klausimas, kodėl nematom, aš taip mėgstu rodyti tą signatarų nuotrauką, žinau, kad visi mūsų nepriklausomybės tėvai susėdę ant kėdžių ir klausiu, ko čia trūksta, kaip jūs galvojate. Ne? Ir kai mes suprantam, kad ten yra vien tik vyrai, tada kyla klausimas, o tai kur moteris? Ir žinant, kad moteris buvo labai aktyvas visuomenės tuo metu kūrėjos, tai kyla klausimas, ar tikrai na, viskas buvo čia tvarkoj su ta pačia mūsų demokratija, ar ne tuo metu užgimstančia tokia ir
su mūsų valstybingumo pagrindais, kurie tada buvo sudedami. O istorija yra labai paprasta. Prieš tarybos, Lietuvos tarybos suformavimą, ar ne, buvo Vilniaus konferencija, kuri ir sudarinėjo tarybą. Į Vilniaus konferenciją nebuvo pakviesta nei viena moteris, nors turėjo būti pakviesta ir moteris išreiškė savo pasipiktinimą, siūsdamos peticijas į tuo metu Lietuvos tarybą. Ir dėja, jos nebuvo įtrauktos. Bet įdomu tai, kad vasario 17 dieną katalikės moteris, katalikių moterų draugija surengė mitingą Kaune ir priėmė peticiją, kurią ragino įtraukti dar kartą moteris į tą tarybą, kad moteris lygiais pagrindais galėtų kurti mūsų valstybę. Bet vėlgi tas nebuvo padaryta, nors buvo 20 tūkstančių parašų surinkta. Ne? Tai čia ne mūsų šiuolaikinės peticijos, ar ne, kur ten 10 surinkam ir džiaugiamės, kad surinkom. 20 tūkstančių jau šis tas. 19 metais jau galiausiai mes moteris, žodžiu, išsikovojo tą balsavimo teisę, dėl kurios irgi labai, labai aktyviai pasisakė. Ir turim, na, rinkimus įsteigiamą į Seimą, yra išrinktos 7 moteris, galiausiai per visą kadenciją. Ne? Ir įdomu, kad mes, žodžiu, turime ir pirmininkaujančią steigiamą į Seimo, tuo metu pirmininkė Petkevičaitė Bitė, ir tuo metu sekretoriavo jauniausia parlamentarė Ona Muraškaitė. Ir man teko skaityti tokį buvusio Seimo nario tuo metu atsiminimus. Jisai prisimena savo tą visą situaciją, vadindamas tą Seimo prezidiumą bobišku. Bobiškas prezidiumas, ir jisai nuogastavo, kad nu, čia nieko gero iš to bobiško Seimo nebus. Bet net ir daugiau nei po 100 metų feminizmas Lietuvoje vis dar kelia neigiamas asociacijas. Medijos ir naujienų portalų antraštėse feminizmas pateikiamas kaip agresyvi maišto forma siekiant susidoroti su vyrais, dominuoti. Feministės vaizduojamos kaip išprotėjusios, iškrypusios kontrolės siekiančios moterys, pamirštančios savo esą prigimtinės savybės – švelnumą, rūpestį ir kuklumą. Aš apie feminizmą daugiausiai žiniasklaidoje matydavau tik tai iš kokių femen akcijų, ane, kur ten vat, moteris nupjauna kryžius su pjūklu, vat, štai ir feminizmo įvaizdis. Ane. Skandalingos antraštės, kurios kūrė įsitikinimą, kad feministės moteris, nu, tai yra baisiausia, kas gali atsitikti moteriai. Ane. Nors mes iš istorinių faktų žinome, kad feminizmas yra geriausia, kas galėjo atsitikti moterims. Ane. Aš manau, kad žiniasklaidos vaidmuo čia tikrai yra svarbus. Feminizmas susilaukia kritikos ir dėl to, kad tariamai pamiršta vyrų teisės ir jų problemas. Lietuvoje savižudžių vyrų 6-7 kartus daugiau nei moterų, o alkoholizmo problema Lietuvoje taip pat 2 kartus dažnesnė tarp vyrų, nei tarp moterų. Tokių faktų kontekste, kartu su kritika feminizmui, iškyla maskulinizmo sąvoka – kova už lygias vyrų teisės, kurie visuomenėje galimai yra daugiau nukentėję nei moteris. Tas feminizmas Lietuvoje iš tikrųjų yra misinterpretuojamas ir ne... Nes feminizmas, na, pradiniuose savo etapuose, aišku, jeigu mes pažiūrėsime į tai, kas buvo prieš 150 metų, ar ne, jis įkėlė moterų klausimą, moterų politinių teisų klausimą, ar ne, ta lyčių nelygybių sistema, kuri, na, paveikia moterų gyvenimus, ji taip pat veikia ir vyrų gyvenimus ir turi neigiamų ir nepasiekmių vyrų gyvenimams. Tai iš šitų visų studijų ir išsirutuliojo maskulinizmo studijos. Kaipgi reiškia ta patriarchalinė visuomenė, kaip jinai paveikia vyrų gyvenimus. Todėl šiandien daugumoj pasaulio universitetų mes turim ne moterų studijų centrus, bet lyčių studijų centrus. Tai tuo pačiu reiškia, kad tyrinėjame tiek vyrus, tiek moteris. Sutarimo nėra, kalbant apie vyrų judėjimus. Ir maskulinizmas labiau, aišku, yra vis tiek reakcija į feminizmą ir į tai, kad, na, mes daug kalbam apie moteris, bet pamirštam vyrus, vyrus reikia atsiminti, įtraukti, kalbėti apie jų problemas. Ir čia yra išsiskiriančios dvi kryptis. Viena yra profeministinė, o kita yra jau ta maskulinistinė. Maskulinistinis tas judėjimas yra labiau konservatyvus, kuris sako, kad tai čia vyrai yra aukos, ne? Ir kad vyrai žudosi, ir kad alkoholizmo problemos atsiranda, ne, ir viso šitą blogi dalykai, kurie iš tikrųjų yra labai blogi. O kitas profeministinis vyrų judėjimas, jisai sako, kad feminizmas jau savaime sprendžia vyrų padėtį, ne, nes jisai iškelia tas problemas, kurios yra susijusios su būtent įtampa išlaikyti galę vyrams. Ir būtent dėl tos įtampos, dėl tų stereotipų į vyrus nutaikytų, vyrai susiduria su problemom. Ir mums reikia vietoj to, kad patriarchato atgal ir ne,
mums reikia lygybės tam, kad visi jaustųsi pilnaverčiai. Pabrėžiant egzistuojančią lyčių lygybės problemą, teigiama, jog moterims, siekiančiams sėkmingos karjeros, tenka dirbti du darbus. Toliau prižiūrėti namų buitį, auginti vaikus ir tuo pačiu metu siekti aukštojo išsilavinimo bei gerinti savo kvalifikaciją. Praleisdamos ilgą laiką motinystės atostogose, jos atitrūksta nuo darbo rinkos ir praranda galimybę siekti aukštesnių postų. Dabartinėje Lietuvos politikoje sutinkamos moteris šiai idėjai antrina. Norint tapti politikėmis, joms gali tekti pamiršti šeimos idėją. Žymios mūsų šalies politikės yra sakiusios, kad politika kartais yra tiesiog... Na, toks pasirinkimas arba. Arba tu turi sėkmingą politinę veiklą, arba tu turi sėkmingą šeimą. Tai reiškia, kad moteris vis dar susiduria su ta tokia pasirinkimu iš esmės. Tai veda link, nu, tiesiog to nesupratimo, kad visa tai yra suderinama. Ne? Labiausiai feminizuota švietimo sritis yra šiandien, tikrai. Bet jeigu mes pasižiūrim iki 20 amžiaus pradžios, švietimas buvo labiausiai maskulinizuotas sritis, nes nu, moteris net neturėjo teisės ar nei gauti tą išsilavinimą, kuriuo galėtų dalintis jau švietimo sistemoje. Dėstymas, mokymas, mokytojavimas, tai buvo visiškai vyriškas sritis ir niekas nebūtų sakęs, kad čia moterims natūraliau, nes jos matai kažkokios globėjiškos, su vaikais moka dirbti ir panašiai. Rinkdami savo politinius favoritus tiek moterims, tiek vyrams, keliame tos pačius standartus. Moteris politikė neturinti šeimos praranda pranašumą. Teigiama, kad ji negalės puoselėti šeimos vertybių valstybėje, pradedamos analizuoti net jų seksualinės orientacijos. Gyvename patriarchalinėje sistemoje. Ji tokia jau nuo žemės ūkio revoliucijos laikų. Tačiau ar galima gyventi visuomenėje, kurioje neegzistuoja vienos iš lyčių valdžia? Ar vyrai ir moteris yra skirtingi? Ar lyčių klasifikavimas ir skirtumų pabrėžimas padeda spręsti lyčių nelygybės problemą? Moteris labai dažnai, jos nėra tik tais aukos, ar ne, jos yra pačios palaikančios tą sistemą labai dažnai ir ta sistema atsigrėžia tiek prieš jas, tiek prieš vyrus, lygiai taip pat kaip ir vyrai palaiko tą sistemą ir tuo pačiu yra tos sistemos, reiškia, įkaitais. Sakyti, kad mes galim jas įveikti vat, per, kiek ten sako, 100 dabar skaičiuoja metų, 150 metų, kad mes pasieksim jau tą lyčių lygybę, aš tai nedrįščiau, nes man atrodo, mes turim labai sudėtinga reikala su dideliu palikimu iš praeities ir netokiu dideliu entuziazmu kažką keisti, nežiūrint skirtingų valstybių praktikas. Ačiū, kad žiūrėjote. Jei patinka tai, ką mes darome ir norite išvysti daugiau mūsų laidų, kviečiame paremti mūsų Patreon'e ir prisidėti prie mūsų kanalo augimo.